Treneri, šį mėnesį Žalgirį vieną kartą pavyko įveikti, šiandien sutriuškinimas. Ko neįgyvendinot, kas galbūt tą kartą pavyko? Reikia įgyvendinti ne idėjas, bet reikia įgyvendinant idėjas, reikia turėti karius. Tai jau taip mes neturėjom Želionį. Dar varžybom įpusėjus ir dar vienas iškrito. Krito ir nuotaikai. Ir šiaip turiu pasakyti, nebuvo optimistinės nuotaikos, nebuvo geros nuotaikos, todėl kad mes visi jaučiam, kad Želionis mums didelė jėga ir norėjom susikauti čia. Direktorius pasakė, kad žiūrovų bus tiek, kiek dar niekada nebuvo, norėjom susikauti. Ir mums paskutinę tą savaitę mes supratom, kad jo neturėsim. Tai tokia nebuvo gera nuotaika ir aš galvoju, kad tas persidavė ir varžybų metu, nes trūko, kaip įprasta, tokio laisvumo, žaidimo, kaip aš sakau, žaidimo. Nereikia čia juodą darbą dirbti ir suprantu, kad Žalgiris, tai reikia atiduoti visas jėgas, bet vis tiek žaidimas turi būti. Turi būti laisvumas toks, tokie įsitempę mes nuo pat pradžių neįmetėm pirmų dalykų. Aš galvoju, kad būtent ta tokia psichologinė nuotaika negalėjo padėti mums. Buvot registravę amerikietį, bet su atsisveikinot, kokia ten situacija? Ja, jis ne to lygio žaidėjas. Jis galvoja, kad čia bus maždaug mėgėjiškai, dar kažkas čia ką dirbti, jis iš tikrųjų jam labai dar trūksta iki profesionalaus krepšinio.